Sveiki visi, šiandien su jumis aš Rokūnas ir šiandien noriu jums pristatyti naują komandos narį, tai yra Tadas. Sveiki visi! Taip, hello. Tai va, jis dabar visai neseniai prisijungė prie mano Game Rokūnas kanalo, kuris taipogi keičia pavadinimą į Mr. Gamers. Taip, Mr. Gamers viena skaita daugis skaita, biškį tokias durnevimas, bet čia viskas daroma, kad tai būtų smagiau ir tai va, jisai Tadas, jisai darys live streamus daugumoj ir live stream channelius rasite description'e. Taipogi jis kels į kanalą visokius tai live stream highlightus ir šiaip visokius video, kokius filmuosime. O aš dabar artimiausiu metu irgi live streamint šiek tiek pradėsiu šiaip ne taip su savo senu kompiuteriu. Ir taipogi aš stengsiuosi dabaigti senus epizodus, kuriuos esu filmavęs, tai būtų Amnesia, The Dark Descent ir Dead Space 3. Kadangi aš turiu išorinį capture kartą, dabar jau ir galiu kaip ir geriau filmuoti, tad pažiūrėsim, kaip visas tas išeis. Paskiau dėl Tech It Light epizodų su Egidijum, dėl šitų epizodų aš nežinau, kas jis bus ateityje. Tikriausiai, arba jeigu Egidijus grįš iš savo sanatorijos, ar kuris jis ten buvo, tai jeigu jis grįš, tai filmuosim, bet jei negrįš, karočiai, ten suvesim, kad rusai paėmė į nelaisvę pas Putiną. Tai va. Gerai. Ir taip. O jeigu negrįš, tai tiesiog su Tadu filmuosim. Tai jeigu norit, kad tuos epizodus pratestume su Tadu, tai tiesiog pasvaskite like ir parašykite ką nors komentarus, nežinau. Random zreal. Like gali spausti ir taip, nebūtinai. Nebūtinai, ja. Tai va, o daugiau, ką čia pasakyt, kad jo, taipogi live streamas bus šiandien ir live streamai būna maždaug kas antrą dieną. Tadas, tai žinau, kad kas antrą dieną live streamina, aš gal biškį rečiau, nes namai yra tvarkomi, čia dažymai visokį vyksta, nėra kada, kaip ką, kur daryt. O video bus irgi, artimiausias video bus, šiandien yra pirmadienis, tai gal trečiadienį tikriausiai bus video. Tavo. Mano video, taip. Mano jau rytoj bus. Taip, jo rytoj mano trečiadienį, tai būtų rugpjūčio 26. Tai va. Tai nepamirškite užsukti live streamą ir dėkui, kad žiūrėjote ir susitiksime kitose video ir ate.